Labas vakaras, malonu matyti studijai. Labas vakaras. Pristatau žiūrovams Richardą Norvilą, seną, tikrą, šiaulietį, vaikystės bičiulį, kuris dėja nūnai yra, na, žmogus gyvenantis toli nuo Lietuvos, filosofijos, psichologijos, mokslo daktaras, meno žmogus, garso alchemikas, netgi pasakyčiau, ar labai blogai pasakiau. Alchemikas... Bendraja prasme. Bendraja prasme. Richardai, iš Šiaulių išvykai ir nebegyveni mūsų mieste kada? Trumpai, papasakok. Nuo 80-ųjų metų. Aš įstojau į Maskvos universitetą, pradėjau studijuoti filosofiją, po to pakeičiau specialybę ir studijavau psichologiją, po to išvažiavau dar sykį, jau iš Maskvos į Šveicariją, kur studijavau Karlo Gustavo analitinės psichologijos institutė Ciuriche Küsnachte ir bestudijuodamas jau pradėjau dirbti psichoanalitiku Šveicarijoje. Aš dabar galvoju pavydėti pačiam ar ne, kad aš vis tik tais nepabaigiau to, ką buvau pradėjęs ir pabėgau, grįžau į Šiaulius, bet klausimas būtų toks, o kodėl nelikai Šveicarijoje? Juk tai yra tokia šalis, svajonių šalis, dauguma nori ten būti, gyventi, o tu grįžai į Maskvą. Aš grįžau į Maskvą. Čia yra tokia situacija, kad vis tik suprasti, kur norisi gyventi ir kur yra tavo pasaulis, reikia vis tik išvažiuoti ir pabandyti įvairias svajonės, kol jos nėra išbandytos ir kol tu nesurandi tos svajonės realiai išraišką gyventi šalyje, mokėti mokesčius, dirbti, kvėpuoti oru, vaikščioti grindiniu, bendrauti, tada ta svajonė ir palik svajonę. O kadangi pas mane vokiečių kalba, aš esu baigęs 7 vidurinę su labai aukšta kalbos kultūros mokykla. Šiais laikais tai yra Šalkauskio gimnazija. Šalkauskio gimnazija, teisingai. Ir todėl vokiečių kalbą aš jau žinojau. Tai nebuvo tokia situacija, kad aš atvažiuoju į šalį ir gyvenu halucinacijų keletą metų, kol po truputį ateina supratimas iš viskas, kas tai yra. Kitaip tariant, vokiška, šveicariška ar vokiška subkultūra, kultūros šaknis pačiam nėra labai svetimos, bet tuo labiau tas klausimas išlieko, kodėl Maskva? Maskva iškart man labai patiko, kaip aš atvažiavau kaip studentas. O kyla klausimas, kodėl, kadangi vis tik Šiauliai yra nedidelis miestas kaip toks. Ir didmestis man tuo patiko, kad tau niekas nežiūri į nugarą. Tu esi tame didmeštį niekam nereikalingas, nėra jokių paskolų, niekas negalvoja už tave, niekas nestebi tavo gyvenimą. Paradoksas yra tas, kad tokiame didžiuliame mieste esi pats savo šeimininkas. Jo, ir tu esi niekam neįdomus ir niekam nereikalingas. Kokį kelią tu savo pasirinksi ir kaip tu to keliu eisi, tai priklausysi tavo gyvenimą. Bet čia paradoksalu, nes tiek paties statusas ir profesija, galų galiai įsilavinimas, netgi kaip meno žmogaus, nes pasukai po to ir dirbai ir teatre daug su pastatymais, su žymiais žmonėmis, dalyvavai įvairiausiose projektuose ir kampanijose, pavadinčiau šitaip. Kitaip tariant, yra jų gracijos būti tokiu, tapti garsiu. Nebuvo tokios minties niekada? Niekada. Niekada? Niekada. Bet būtum galėjęs. O bet kuriuo atveju ir ta būt idėja, kad būti garsiu žmogum, jinai manis visada pati vengia. Todėl man nereikėjo duoti jokių pasangų, kad jo nebūtų. Variantų buvo ir galimybių buvo labai įvairių. Ar gali būti taip, kad dalis bent jau tų žmonių, kurie pasirenka gyvenimą emigracijoje, nesvarbu kokiuose miestuose, kokiuose šalyse, jie būtent to ir siekia tapti nežinomais arba žmonėmis, kaip vaizdžiai įsireiškia, kuriems niekas nežiūri į nugarą. Sąmoningai ir nesąmoningai, tai... Aš galvočiau, kad vis tik mano gyvenimo kelias, jeigu kalbėti apie save, yra daugiau kelias kažkur tai greičiau vienuolio negu žymaus žmogaus arba medijos žvaigždės, pop žvaigždės arba mokslininkas ar panašiai, kuris visada yra medijų pasaulyje. Aš greičiau to dar vengiu, kadangi vis tik gyvenimo idėjos, kuris mane veda per gyvenimą, tai yra pažinimas pasaulyje, savęs pažinimas ir analizė, kuriai aš
kurie aš dirbu, nu, kiekvieną dieną. Na, toks kelias mano. Pats buvai, sakyčiau, toks analitikas ir filosofijos žmogus, dar nuo tų laikų pamenam, kai mes paauglystėj kartu hinduistinės vedas skaitydavom, domėjomės jogos filosofija ir visais kitais dalykais. Ir visus tuos etapus pats praėjai daug gilesniam lygmenyje ir daug toliau žygiavai. Bet dabar mes kelkimės į nūdieną ir į tai, kuom Ričardas Norvila, na, šiauliečiams gal daugumai nelabai žinomas žmogus, nes pats to siekia, tačiau anai tol nėra nežinomas žmogus, na, meno ir netgi, sakyčiau, mokslo srityje ir ne tik Maskvoje ir Europoje. Tai pasipasako, kokiais projektais gyveni dabar ir paminėk, kas buvo prieš tai. O jeigu kalbėti apie aktualų projektą, kurio aš šiemet užsiminėjau, tai projektas pagrindė, kurio guli absoliučiai utopinė idėja, jis vadinasi Muzika keliamiesiems metams ir tas projektas... Kodėl utopinė? Aš jo truputį iš pradžių dar nelabai ir pats tikėjau, kad aš galėsiu realizuoti. Kadangi projekto idėja yra kiekvieną dieną kurti multimeno kūrinį, kuriame yra video, muzika. Kiekvieną dieną? Kiekvieną dieną po naują. Jo, kad metų gale būtų 366 meno kūriniai. Nes metai keliamieji. Keliamieji, jo. Ir kaip sekasi tas projektas? Iš pradžių aš norėjau pasidaryti savo kaip ir tokį apsaugos ratą. Prieš metus, 15 metais, aš jau sukūriau 150 kompozicijų. Nes idėja buvo tokia, kad publikuoti kiekvieną dieną naują meno kūrinį. O po to vienas pažįstamas sako, ar tau čia kažkaip tai gaunas formaliai. O pamėgink kiekvieną dieną daryti naują kūrinį tais metais. Ir aš pagalvojau, kodėl nepabandyti. Ir pradėjau... Ir dabar gaunasi tokia situacija, kada manęs klausė žmona, kaip tie metai pasibaigs, ką tu darysi, ar tu galėsi jau nebekurti kiekvieną dieną po naują kūrinį. Nu, į tą klausimą galėsiu atsakyti, kad tie metai baigsisi. Tai netampa rutina, ne? Kas? Ta kūryba netampa kaip kasdienė. Tai laimė, tas ir yra įdomu. Aš pasakysiu dabar tokį pavyzdį. Pavyzdžiui, aš esu labai didelis... kačių mylėtojas ir visada namuose yra ne viena katė gyvena pas mus. Ir viena katė, kuri mirė lapkritį, jo praeitų metų lapkritį, jinai išgyveno mūsų šeimoje 15 metų. Jinai niekada nebuvo laukia. Jinai buvo tik tai vat, dviejų kambarių būti. 15 metų. Ir ką aš pastebėjau? Aš pastebėjau, kad gyvendama tokiuose ribotose rėmuose, Glaša, jos vardas, jinai kiekvieną dieną pradėdavo dieną iš naujo ir kiekvieną dieną beveik visada surasdavo, ko nustepti toje aplinkoje, kurie jinai žino jau praktiškai. Neišeidama iš kambario. Neišeidama iš kambario. Todėl jeigu Džuan Zi sakė, kad jo mokytas yra šo, tai mano mokytoja yra Glaša iš vienos pusės. Kadangi mano idėja buvo gyvenant gan rutinų gyvenimą. Būtas, internetas, darbas laiškais, kelionė metro į studiją, muzikinė kompozicija, kelionė atgal, truputį video ir publikacija. Ir tas yra kiekvieną dieną beveik taip pat. Kad kiekvieną dieną surasti kažkokį tai naują aspektą realybėj, o būtent ne tik realybėj, o savy, kadangi tas metodas, kūrybos metodas, jisai veda prie tokio giluminio savęs pažinimo. Kuo daugiau dirbu, to įdomiau. Čia ta šviesioji pusė, bet kadangi tai gali būti įdomu ir mūsų žiūrovams, vis tik tais pats dabar esi šiek tiek nutolęs nuo tiesioginės savo profesijos, aš teisingai suprantu? Nu, ir taip ir ne. Kad aš dirbu truputį psichoterapeutų, pas man yra klientai, taip ir... Ta prasme, tas projektas Muzika kasdien nėra pragyvenimo šaltinis. Nėra, čia yra absoliučiai utopinis projektas. Kūryba kaip po tokį, be jokios monetizacijos, be jokių pragmatinių implikacijų ir panašiai. Gal dabar, bet tai yra pakankamai unikalus dalykas, aš apie tokį projektą net nesu girdėjęs. Natūralu, kad tuo gali susidomėti kokia nors prodiuserinė kompanija ar stiprus prodiuseris. Aš esu girdėjęs ir ne vieną ir matęs pavyzdį paties kuriamų darbų, tai
Kaip tokiu atveju, jeigu bus pasiūlyta parduoti šitą projektą, ar parduotumai? Nu, sunku pasakyti, kaip ir negalima nupirkti, kadangi jis yra publikuotas internete ir jo galima naudotis. Aha. Jis yra. Bet jeigu grįžt prie idėjos, apie kurią tu šnekėjai laimi čia, metų bėgi dirbant, jau metų dabar 8 mėnesis, ryšim su projektu muzika keliamiesiems metams, aš gavau 3 komercinius užsakymus padaryti muziką spektakliams ir mano tas projektas suveikė žymų vaidmenį mano išrinkimu kaip kompozitorius. Tai dabar trumpai apie teatrą ir spektaklius. Paminėk keletą bent jau ar darbų, spektaklių ir režisierių, su kuriais yra tekę dirbti. Ir koks galbūt paliko didžiausią įspūdį ar labiausiai įsimintinas iš pastarojo metų? Paskutinis turbūt projektas man nenorėtųsi čia dabar kalbėti apie tokią kaip ir biografinį citatą, su ko esu dirbęs. Tai galima pažiūrėti internete, yra viskas parašyta mano tinklalapyje, bet iš tokių įdomesnių projektų, kas buvo paskutinių laikų, jų buvo keletas, o turbūt pats radikaliausia premjera teatro praeitų metų, tai buvo spektaklis Kraujas šiuolaikinio teatro ir dramaturgijos simbiozė, kur muzika mano buvo sukurta iš aktorių kraujo, grinai fiziškai. Buvo paimti kraujo analizės metu atitinkamas kiekis kraujo. Kraujas gali grot. Ir kas buvo labai įdomu, kadangi spektaklio idėja yra aktorių savo kraujo ir savo giminės istorijos analizė ant tie giliai, kiek jie gali įeiti. Tai aišku, kiekvienas dirba su savo krauju. Vienas aktorius buvo visiškas žydas, viena aktorė žydiškas kraujas, baltarusiškas, rusiškas, lenkiškas, o viena aktorė buvo pusiau korėjietė, pusiau rusė. Ir visas kraujas skambėjo kitaip. Tas buvo tiesiog kažkoks tai avangardas, bet vis tiek be galo smalsu. Ar yra realu, kad šiauliečiai ar bent Lietuvos žiūrovas galėtų pamatyti tokį spektaklį? Man rodos, reikėtų pakalbėti su Virgiu dėl Enter, kad būtų galima Enter tą spektaklį atvežti, kadangi Enter yra šiuolaikinis šokis, o čia simbiozė dramos ir šokio yra. Tai tame kontekste dar ir kitas klausimas Šiauliai pačiam, ką reiškia ir kiek dar jautiesi pats esas šio miesto dalis, kiek tai svarbu, nes grįžti kiekvienais metais. Ir ne kartą. Man Šiauliai yra kaip tokia galbūt pati stipriausia vidinė inspiracija. Kadangi jeigu laimi, tu pažiūrėsi keliamųjų metų kompozicijas, ten ir vizualiai, ir mintise Šiaulių ir Lietuvos yra labai daug viduj. Jeigu pavadinčiau tave tikruoju Šiaulių ir Lietuvos, Šiaulių patriotų, tai neįsižeistum? Aš patriotas kažkaip galbūt ne, bet... Ta žodis nepatinka? Nelabai, kadangi vis tik patriotas yra išorinė įvertinimo savoka. Aha, o aš daugiau jaučiuosi kaip mokslininku, kuris pagrindiniu įrankiu laiko patį save, o ne kažkokį tai prietaisą ar dar kažką. Ir kadangi analizuodamas ir žiūrėdamas į savo istoriją, per kurią aš galiu tik tai per ją aš galiu suprasti pasaulį. Jeigu aš žiūrėsiu pasaulį kaip po tokį, tada aš turėsiu eiti į kažkokias tai taisyklių linijas, kaip reikia matyti ir panašiai, kadangi vis tik jeigu nori susiorientuoti bet kurioje politinėje situacijoje, tam neužteks 24 valandų analizės informacijos, kad iš visų pusių pajusti fenomeną pasaulį, kurio tu nesi gyvas liudininkas. O tai yra kažkoks tai žinių fenomenas, galėsime. Taip kad tada gaunasi šiuo atžvilgiu, žinių šaltinis yra mano paties būsena. O jeigu priimti tokį aksijomą, tai tu vidiniai Šiauliai visada su tavimi ir vidinė Lietuva, tu ją nešioji ir tu su ją kalbės kiekvieną dieną. Tai nėra variantų. Geras čia toksai minties šuolis, bet teigiamas, pozityvus labai. Savoka, kurie yra eksploatuojama daleiskim politikai ar dar kur nors istorijai kaip po tėvynė, gali būti ontologiškai arba filosofiškai arba netgi kraujiškai suprantama tik tai tada, kada jinai tampa tavo vidinė tėvynė, kada tu esi visiškai susitaikęs su tuo, su savo istorijoje, tu ją priimi ir priimi gimimo vietą, kalbą
Bet čia yra išorinė istorija. Natūraliai vidumi, o ne išoriniais lozungais. Jo, kad aš esu toks. Aš esu toks, bet čia tas niekam neturi rūpėti. Čia mano yra vidinė situacija. Čia yra ne lozungos. Stipru. Ir man atrodo, kiekviena... Tame kontekste visi lozungai tampa beverčiai. Jų nebėra. Kadangi tu pat žinai, tave pastatys ant kalno, prie sienos, sklėpėtų bus, tu esi tu ir nieko tu nepadarysi, jeigu tu jau save kiek tai suradai. Ir to pamestinu... Aš tikiu, jog daug kas domins ir paties projektas ir internetinėme puslapyje, paties, kaip vadinasi jis mūsų žiūrovom? Angliškai Music for a Leap Year. Muzika keliamiesiams metams. Jis yra vedamas anglų rusų kalboje. Tai susidomėjusiai be jokios abejonės turės progos ir galimybės pasižiūrėti, o jeigu bus sutarta, tarkim, ir ar Enter festivalis, ar kažkas kitas pakvies čia spektaklį, ar patį su pasirodymu, koncertu. Aš turėjau idėją, ir idėja buvo tokia organizuoti, turbūt šiek tiek žiūrim, Maskva, galbūt Austrija, Viena, kur dar daug turi tokių kultūrinių ryšių, padaryti taip vadinama angliškai sleeping concert, mėgamąjį koncertą. Mėgamojo koncerto formatas nuo 12 nakties iki 6 ryto. O kaip tas viskas vyksta? Yra patokios kėdutės, kaip maišeliai, gal teko tokias matyti? Be abejo, yra dėl tokių. Ir autorius groja 6 valandas live. Ir visi užmiega. Jo, miega ar per pusę miega ar panašiai ir žodžiu. Ir tada, pas mane, aš buvau keletas matęs gyvenime sleeping concert, vienas buvo Nurse with Wound, Steve Stapleton Maskvoj. Įdomu, bet man atrodo, kad pas mane yra dar žingsnis toliau kiek tai ir ta muzika keliamiesiams metams, jinai ten skambėtų tematiškai, kad kiekvieną valandą būtų atitinkama sapnų kryptis, kuri galėtų būti. Tokia meno muzikos terapija. Ne visai terapija, galbūt situacija, kur galim kažkaip tai surasti truputį kitokią erdvę, kad pamatyti patį save. Nes savęs pažinimo ideologija laimi jau yra dabar irgi prekė. Viskas parduodama, joga, budizmas, tu gali viską nusipirkti ir padalyvauti. Ne, gali nusipirkti tik tais lozungą arba įpakavimą, vidaus nenusipirksi. Bet pardavėjai nesako šito, parduodamas visas už, kaip lietuviškai sakant, už tikrą pinigą. Optam. Už tikrą pinigą galim įsirinkti ir jeigu pasiimsi budizmą ir jogą, tai bus pigiau, negu vieną kažką tai vis tik. Tai tokia... Ir idėja pravesti Šiauliuose mėgamąjį koncertą, aišku, įdomu būtų šiauliesiams papasakoti sapnų istorijas apie tai, ką aš esu matęs keliavęs ir kas yra su manimi įvykę. Taip kad su malonu, jeigu gautasi. Aš manau, kad mūsų žiūrovai liko suintriguoti, liks suintriguoti ir šiauliečiai, ir manau, kad mes ne paskutinį kartą kalbamės ir susitinkam, galbūt netgi ir sleeping koncert ar kitose renginiuose. Mes pasimatysim. Svečiuose buvo Ričardas Norvila. Ačiū labai. Ačiū.